Juodkalnyje sužaidė labai geras rungtynės prieš tai. Galbūt net šiek tiek skiriasi, kaip jie žaidžia namie ir žaidžia išvykoje. Namie žaidžia su žymiai geresnė energija. Susižaidęs varžovas su pilnai užpildytom grandim. Kaip ir visos Balkanų komandos, gana kietą tokį krepšinį žaidžia, taip kad manau, kad laukia stiprus varžovas ir bus įdomu pasitikinti jėgas su jais. Na, kažkiek žiūrim vis tiek į artimiausią varžovą, tai yra Juodkalnyje, taip kad kažkiek pasibandom dalykus, kuriuos galbūt darysim čempionate ir pagal reaguodami atskirai į kiekvieną varžovą, taip kad pasirengimas eina į pabaigą, kažkiek jau lengvėja treniruotės, nes neužilgo čempionatas jau, kaip sakant, dabar jau yra tikslas labiau ne fizinis pasirengimas, dabar labiau yra ir daugiau metimų metam ir kažkokių ekstra situacijų labiau pažaidžiam, kad būtumėm labiau susižaidę. Taip gavosi, kad Eigirdas gana neblogai žaidė prieš tai, gavo traumelę, bet manau, kad jeigu jis bus sveikas, reikalingas mūsų komandai, taip kad pažiūrėsim, leisim jam, duosim minučių ir pažiūrėsim, ar jisai, kaip sakant, pateisins tas minutės ar ne. Mes už! Lietuvą!